всем. Mes grupė Padugnės. Labai džiaugiamės galėdami sugroti šitam renginį. Ilgai sėdėjom savo supuvusiam garaže, tiksliau garažo dabai, kad galėdami sugroti šitam renginį. Taip kad pasveikinkit grupę Padugnės. Farsas! Vokalas ir gitara! Manifestas!
nuostabi publika. Labai malonu matyti draugiškus veidus, pažįstamus ir visi sami susirinko. Vilniaus Koliziejus. Neištirtas iki galo.
labai, labai gražus aplodismentas. Kitas gabaliukas Liuvi Liuvi, parašytas apie gyvenimą Vilniaus gatvėje, gatvėse naktimis, kurį mes patyrėme 2000 metų eroje. Geram draugui Šilai, kuris su mumis yra labai labai anksti. Ir šitas gabalas vadinasi Muštynės, nes yra buvę ir muštynių. Grupė Padugnės. Mince, solinė gitara. Shame.
Gerai, kad čia nekyla muštynė. Yeah.
grupė Padugnės pagrosi paskutinį savo gabaliuką. Noriu pasakyti, kad mūsų albumas jau beveik paruoštas, ateis plokštelės kitą vasarą, taip kad būkit pasiruošę, visi šitie gabaliukai yra albume ir dar keli plius. Ir gali būti, kad dar turėsim kasoną.
su jumis buvo grupė Padugnės. Neįdės.